LRT aktualijų studija. Sveiki, eteryje LRT aktualijų studija, prie mikrofono Marius Jokubaitis. Praėjusią savaitę LRT radijui paviešinus apie Vičiūnų ir Rus vadovų atstovavimą Rusijai Maskvoje, penktadienį Kaune rengiamas protesto mitingas prieš Visvaldą Matijošaitį. Kartu atsinaujino diskusijos, kaip elgtis su tokiomis įmonėmis Lietuvoje. Rusijoje vis dar veikia apie 150 lietuviško kapitalo įmonių. Valdžia kol kas nežino, kaip priversti šias įmonės palikti Lietuvą. Yra įvairių siūlymų. Vienas iš jų drausti dalyvauti viešuosiuose pirkimuose, papildomai apmokestinti, pavyzdžiui, pajamas gautas Rusijoje, viešinti akcininkus, gėdinti visuomenės akise ir dar daugiau tų pasiūlymų mes šiandien kai kuriuos juos ir aptarsime. Taigi keliame klausimą šiandien LRT aktualių studijoje, ką daryti su lietuviškomis įmonėmis, kurios nepalieka Rusijos. Ir laidoje dalyvauja Vilniaus universiteto teisės fakulteto partnerystės docentas advokatas Gintautas Bartkus. Sveiki. Labą dieną. Protesto Kaune organizatorius Rokas Povilius yra su mumis per nuotolį. Sveiki, Rokai. Sveiki. Buvęs ambasadorius Rusijoje Remigijus Motuzas. Sveiki. Labą rytą. Ir Stop prekybai Rusijoje iniciatyvinės grupės savanorės Ignas Plunksnis taip pat čia su mumis. Sveiki. Vėliau kalbėsime su Century Policy Institute įkūrėjumi, kuris beje siūlė apmokestinti papildomai tokius dirbančius Rusijoje, investuotojumi Pauliu Mikunčinu ir investuotojų forumo vadove Rūta Skirienė. Čia jau antroje dalyje, o aš siūlau jums dalyvauti apklausoje LRT LT po transliacijos langų, ką dabar matome, kas mus žiūri per LRT LT portalą. Klausimas tas pas, ar reikia imti sankcijų prieš lietuviškas įmonės, kurios nepalieka Rusijos? Ir trys atsakymai, taip, reikia jas viešinti, neleisti dalyvauti viešosiuose pirkimuose, galbūt ir gali būti ir daugiau atsakymų. Ne, antras atsakymas, jeigu jos nepažeidžia sankcijų, nieko daryti nereikia. Ir trečias atsakymas, priklausomai nuo aplinkybių, galbūt reikia suteikti terminą. Čia turime omeny terminą išėjimo iš Rusijos. Na, žinoma, praėjo jau 2 metai, bet vis dėlto galbūt kiti dar turi planų išeiti, kas neišėjo. Taip pat laukime jūsų nuomonių telefonu, labai lauksime 85 236 3111 arba studija.lrt.lt, kam tai yra patogu. Taip, ponia Povilio, pradėkime nuo jūsų. Penktadienį Kaune vėl rengiate mitingą prie savivaldybės, jau ne pirmą kartą. Vadinasi, jisai 2 metai po pažadų, ar kaip čia pavadinti, kodėl rengiate mitingą, ką jūs ketinate juo pakeisti? Sveiki, dar kartą, Mariau, sakote vėl, bet rengiame mitingą, bet paskutinis mitingas buvo turbūt labai jau senai, berods 2022 metais. Tokia rimtesnė banga buvo tų protestų, o po to tyla ir tikrai nežinau, Kaune atrodo šiek tiek apsnūdom. Apsileidom, užmigom, ar tai laukdami, nežinau, sprendimų valstybinių lygių, ar tai kažkokia, nežinau, užgimstančio vedlio. Koks tikslas yra, ką jūs kelsite, kokius klausimus? Tai du turbūt tikslai, tai vienas spaudimas miesto tarybai, prašymas pradėti procedūrą mero ir tarybos narių Matijošaičių nušalinimui dėl jau dabar atstovavimo teroristiniai valstybei Rusijai net ir tarptautinių lygių po pastarųjų informacijos paviešinimų. Na, o kitas tikslas tai yra, na, nežinau, patiems kauniečiams tiek visai Lietuvai, na, tiesiog irgi rodyti, kad neturim sėdėti patogiai, neturim laukti kažkokių, tai sakau, sprendimų valstybinių lygių, turim patys rodyti, kad stebim, matom, kad nesėdėkim patogiai, niekas nepasikyti. Kol kas dar neturite leidimo mitingui, kaip suprantu? Pateikta užklausa, vykdoma, bet, na, žinot, Kauno savivaldybė garsėja, kaip mėgstanti kartais pagalius į ratus, tai ruošiamės viskam, ieškam alternatyvų, net jeigu ir negausim leidimo. Jeigu negausite, kažkur kitur rengsite, ar kokia bus jūsų iniciatyva? Galbūt ten pats, galbūt mažesnių kiekių, nežinau, galbūt tiesiog informavę policiją, bet na, tikrai, turbūt protestuosim dėl neleidimo protestuoti. Esate sakęs, kad sunku sukviesti daugiau protestuotojų Kaune prieš nukreiptą mitingą prieš Kauno merą. Kaip maute, kodėl? Turbūt, nežinau, viena iš priežasčių tai, kad tarsi tas didžiulis palaikymas Matijošaičiui, vieningam Kaunui, Kaune, ir tarsi yra kažkaip
nejaukų gėdą, nes tarsi ir miestas to nenori, tai jautiesi toks kaip svetimkūnis savo mieste. Nežinau, kitas priežastis, tai vėlgi tarsi neturėjimas tų kažkokių tai bendrų lyderių, nežinau, ar tai kažkokias rimtesnės opozicijos, tai tada atrodo, jeigu kažkas rengia protestą, tai tu labai žiūri, kas tam per žmogus, nenori galbūt pataikyti į ne visai savo priimtiną kažkokį judėjimą, kurio tu nežinai, tai tiesiog gal trūksta lyderių. Taip, supratau, dar nepabėgti nuo mūsų ponė Bartkau, na, nekalbėsime šiandien ne tik apie vyčirus, kalbėsime galbūt ir apie kitas įmonės, nes jų tikrai yra apie 150 realiai veikiančių lietuviško kapitalo įmonių Rusijoje, tačiau vis dėlto 2 metai praėjo nuo pažadų palikti Rusiją, štai protestuotojai Kaune tai primins, kita vertus niekas tų vyčių labai ir nespaudė palikti Rusijos, na, išskyrus galbūt tą viešąją opiniją, ar ne, politikų priminimus, galbūt kažkokius gėdinimus, bet teisinių kažkokių tai veiksmų, kokie tik tai žinoma jie yra įmanomi, jų nebuvo. Kokie jie galėtų būti? Ne, nebuvo jokių teisinių veiksmų ir turbūt svarbiausias veiksmas visgi yra viešumas. Ir mes toks Yale profesorius Sonnefieldas sudarė 1500 bendrovų sąrašą viso pasaulio ir suklasifikavo į keletą grupių. Tam sąrašo gale tie yra vičiūnai, paminėta kaip reikšminga na, bendrovė, turinti reikšmingą verslą tenai ir pastebima, kad tą vis vėluojama padaryti. Tai šiandien mes iš tikrųjų nežinom nieko, nei ar rastas koks nors pirkėjas, nei ar suderintos sąlygos pardavimo, nei ar Rusijos valdžia pritarė tam pardavimui, kokioj stadijoje yra, tos informacijos mes neturim. Bet yra ir bendrovių, kurios pasitraukė, pilnai pasitraukė iš Rusijos ir tą irgi reikia paminėti. Pavyzdžiui, Kalnapilis, Tauras, Maxima, Peisera, Agrokoncernas, Game Insidas, Wolfas Engelmanas, jie nutraukė bet kokius ryšius. Tas pats atsitiko su MV Group arba mineralinių vandenų grupė, dar vadinama OP Banku, Kurokesu ir kai kuriais kitais. Tai čia turbūt svarbiausia mums reikia visgi išgirsti, tai o kas, ar visgi dar planuojama, ar čia buvo tik tai pasakymas, štai po dviejų, reiškia, derėsimės ir kažkada tai išeisim, na tai žinot, kaip derybos gali vykti visą laiką. Ir aišku, galimos tam tikri būdai, kaip tą procesą paskatinti. Tai pirmas dalykas yra viešumas. Teisinių kažkokių priemonių, na, yra pakankamai sunku sugalvot. Viena iš jų yra, kaip jau minėjau, uždraudimas viešose pirkimuose dalyvaut, galbūt kitas papildomi apmokestinimai ten esančių investicijų, kažkokie suvaržymai finansuoti tokį verslą ir panašiai. Tai galima surasti, bet manau, kad svarbiausias dalykas čia viešumas, o jeigu mes kalbam apie konkretų vičiūnų atveju, tai dar ir politiko dalyvavimas pačiame versle. Iš tiesų, ponia Matuzai, štai sako mums Bartkus viešumas, bet Valstybės saugumo departamentas savo grėsmių ataskaitoje kalba apie lietuvių investuotoją Rusijoje, kuris susitinka su Kubos ministru, atstovauja Rusijai, vėliavėlės Rusijos plevestuoja ant stalo, tačiau nemini pavadinimo nuotrauką, kurioje yra vyčių vadovai prie stalo su Rusijos vėliavomis, vėlgi yra užblurinta, na, tai negražiai pasakysiu. Tai iš esmės, ką tai rodo? Pats Valstybės departamentas neskuba viešinti, nors viešumas, kaip žinome, yra tas toks ginklas realus. Kodėl, manote, to viešumo galbūt ir trūksta, kaip manot? Na, aš manau, to viešumo trūksta galbūt dėl teisinių aplinkybių. Mes šiandien kalbam apie 2 metus, bet kadangi aš atvažiavau į Rusiją 2015 metais, kaip tik po Krymo aneksijos buvo praėję metai ir tuo metu Europos Sąjunga priėmė sankcijas. Taip. Ir Rusija priėmė kontrasankcijas. Ir tame jie pateko lietuviškos įmonės, kurios negalėjo įvesti maisto produktų. Bet Rusija, aišku, labai gudriai pasielgė, kadangi suprato, kad jų ekonomika smuks, didės infliacija ir taip toliau, ir taip ta ekonomika nebuvo labai stipri. Ir paragino tas visas užsienio įmonės registruotis kaip vietinės. Tą padarė mes pamiršom ir vyčiai. Jeigu žiūrėti, aš būčiau dabar Rusijos federacijos pareigūnas, aš sakyčiau,
apie ką čia kalba tie Lietuvos pareigūnai. Tai yra normali, teisėta Rusijos federacijos įmonė. Ir jeigu mes šiandien atsiverstume Vichy Group, reiškia puslapį, tai ten tokios įmonės nėra. Tai yra Rusijos federacijos įmonė, kur dabar Rusijos pilietė paskirta ir direktorė, dirba apie 1700 darbuotojų. Ir aš manau, kad čia jie šiek tiek pateko į tam tikrą keblę situaciją. Mhm. Tai aš manyčiau, kad tas procesas išėjimo mes raginom jau aktyviai nuo 2015, jau yra beveik 10 metų ir įmonės tada pasitraukė. Mhm. Ir galima tas įmonės į tris grupės suskirstyti, kurios staigiai pasitraukė, kitom atrodė, kad čia laikina. Taip, turbūt galima sutikti, po Krymo atrodė, kad galbūt ta Rusija pasikeis ir galbūt galėsim tęsti tą veiklą. O kitos, o Vičiūnai, aš manau, kad jie viską supranta, to viešumo buvo pakankamai, ir Ukraina įtraukė į sąrašą ir protestai, visuomenė. Aš manyčiau, kad nulėmė pirmiausia didelis pelnas, o kitos aplinkybės, kai buvo paminėtos, nekartą jau pasakė ir ponas Matijošaitis, kad mes už dykai neatiduosim tos. O iš tikrųjų šiandien jau mes prigyvenom tokią situaciją, kad Rusija taiko tam tikras sankcijas, pardavimą reikia suderinti su vyriausybės investicijų komisija, toliau mokėti 10% to viso sandorio vertės valstybei ir taip toliau. Ir čia, aš manau, viskas atsiremė į verslą ir pinigus. Iš esmės labai sudėtinga dabar išeiti, ar ne? Sudėtinga, kadangi tai yra Rusijos federacijos įmonė. Ir aš galvoju, ar aišku, čia vėlgi yra moraliniai dalykai ir turbūt nei protokolinė prasme, nei kita prasme, jie derybose su Kubos užsienio reikalų ministru, jie kitos vėliaus ir negalėjo pasistatyti. Jeigu mes pažiūrėtumėm Kaliningrado srities registrą įmonių, ten yra mūsų Vichy reiškia Rus. Ir iš kitos pusės jie yra ir įklimpę tam tikrą prasme. Jie naudojasi laisvosios ekonominės zonos lengvatomis, dalyvauja ten visose konkursuose ir projektuose. Mhm. Bet kai kurios įmonės, aš žinau, kad ir Lietuvos įmonės taip pat be viešųjų pirkimų taip pat dalyvauja įvairiuose programuose, projektuose, kurios neišėjo irgi iš Rusijos. Taip, ponia Plunksnė, jūs neseniai skelbėte, kaip stop prekybai Rusijoje iniciatyvinė grupė, skelbėte, kad Autovičiai yra antrinė įmonė Vičiūnų, sėkmingai parduoda automobilius ir krašto apsaugos ministerijai ir valstybės saugumo departamentui. Na, kiek tai yra normalu, kaip jūs, ir kas atsitiko beje po jūsų to tyrimo, priminkit? Taip, tai po mūsų tyrimo Šarūnas Matijošaitis padarė rokiruotę. Tai jie turi Autovičį, pagrindinę tą įmonę, kuri pardavinė automobilius Peugeot ir Opel. Ir taip pat turi tą patį įmonę, dukterinę įmonę Stelauto. Tai jie nusprendė, kad reikia 80 darbuotojų perkelti į Stelauto. Nu, reputacinė žala pagal Šarūną Matijošaitį, pagal jo patį raštą, yra ganėtinai didelė, kai jį sieja su Vičiūnais. Mm. Tai panašu, kad tas yra tiesa ir jam teko tiesiog atlikti tam tikrus manevrus. Perkelė į kitą įmonę, kuri kitų pavadinimų. Kitų pavadinimų, ta pati veikla. Ką tai rodo? Ar tai rodo, kad vis dėlto viešumas veikia šiuo atveju, nes jūsų tyrimas nuskambėjo per visas naujienų agentūras ir tai rodo, kad pati verslo įmonė tam tikrą prasme išsigando, kas gali atsitikti su jų verslu, su jų reputacija? Be abejo, viešumas veikia, dar galima pasižiūrėti į karo metais, pirmaisiais karo metais pradėta organizuoti tą Amber Food blokadą. Mm. Tai Amber Food tinklo irgi rezultatai yra suprastėję iki šių dienų, nors formaliai tie santykiai jau nebėra. Nu, nebėra jokių santykių su Vičiūnų grupe ir Amber Food. Mm-hmm. Taip, ponia Poviliau, prieš rengiant protestą Kaune, jaučiate tam tikrą prasme abejingumą iš kauniečių, iš kitų žmonių, kad kam čia reikia, vis tiek niekas nesusirinks, o jeigu ir susirinks, tai ką mes čia pasieksime, yra tas toks abejingumas iš jūsų pusės, iš jūsų galbūt, nežinau, aplinkos pusės? Na, žinot, kai rengi protestą, tai turbūt vis tiek įsisklinda pagrindę mūsų tame panašiame socialiniam burbule, ar tai socialinių tinklų burbule, tai atrodo, kad to palaikymo yra daug ir kad tų aktyvių žmonių yra daug ir nusivylusių žmonių ir tarsi ten tų neigimų komentarų kaip ir kol kas išvengiam, bet na, stebint, nežinau, platesnį lauką, tai tikrai yra to ir Matijošaičių palaikymo Kaune, tai jis niekur nedingo.
Taip, ponia Bartkau, anksčiau ir Anušauskas turėjo sureaguoti į tą informaciją, kad automobiliai perkami ir krašto apsaugos ministerijoje, bet vis dėlto įstatymai yra tokie, kokie yra, viešųjų pirkimų įstatymas yra toks, koks yra. Jeigu atitinka sąlygas, jeigu gera kaina, tai valstybė supranta moralinę galbūt atsakomybę, bet vis dėlto nieko čia negali padaryti. Įvyksta konkursas, kas pasiūlo geriausias sąlygas, tas ir parduoda automobilius ar dar kažką, tai maistą, dar ką nors. Tai kaip tai galima būtų pakeisti, kalbant apie tas įmonės, kurios būtent dirba Rusijoje, arba kurių įmonių dukterinės įmonės dirba Rusijoje? Nu, visų pirma, čia mes irgi turim sustart, kad tai yra moralinis ar vertybinis pasirinkimas, ar ne, ir štai vėlgi iš to mano sąrašo 1500 pasaulinių bendrovių, virš 1000 bendrovių pasitraukė iš Rusijos. 500 liko va taip, kaip Vyči ar dar ruošiasi kažką daryti ir taip toliau. Ir iš tikrųjų yra kita problema, kad pasitraukimas kainuoja, bet nežiūrint to, pavyzdžiui, ar Carlsbergas, ar Heineken, ar kiti aktyvus savo paliko, atsisakė, pasitraukė, priimdami nuostolius, kurie yra patirtinės, tai yra tam tikra prasme, na, vertybinis pasirinkimas. Tai tokio vertybinio pasirinkimo visuomenė turi teisę reikalauti. Ypatingai dar iš asmenų, kurie dalyvauja politikoje ir aktyviai dalyvauja politikoje. Sutikim, kad jeigu tai būtų, na, verslininkas, savininkas, kuris turbūt nedalyvauja aktyviai visuomeniniam politiniam gyvenime, turbūt, na, mes jam gal priekaištų ir neturėsim, kad jis turi kažkokią tai bendrovę Rusijoje, ar jis nutarė kažkada tai investuoti. Tiesa, čia dar vienas irgi toks įdomus momentas, vienas iš turbūt pagrindinių, galim nusakyti, Lietuvos verslininkų pakomentavo apie investiciją taip, kad investavimas į Rusiją yra ne verslo planas, o diagnozė. Mhm. Tai tam tikra prasme, investuojant ten, bet kuris turėjo suvokti, kad ateityje gali atsitikti taip, kaip atsitiko, nes tai nėra teisinė valstybė, tai nėra tikrai garantijos, kurios, na, kad iš verslas nebus paimtas ir panašiai. Ir tai beje rodo dabartiniai pavyzdžiai. Ką dabar Rusija daro? Išėjimą įmonių bando paversti savo naudingų. Tai yra, bando aktyvus atiminėti už vieną eurą, ten, už simbolinės sumas ir panašius dalykus. Įtraukime klausytojus, Adomas iš Anykščių mums paskambino. Sveiki, Adomai. Labadiena. Aš tai, žinot, suprantu, kad esam teisinė valstybė ir kad teisė negali kilti iš neteisės ir panašius dalykus, bet skamba kaip gražus pašnekėjimai bendrai. Nenoriu niekieno entuziazmų čia užmušti, bet realiai eina kalba apie pinigus, kurie yra mokami tam, kad būtų žudomi žmonės Ukrainoje. Ir jeigu mes šiuo atveju negalim taikyti išimtinių priemonių šitoj vietoj, tai, nu, man atrodo, kažkokia problema. Juk jau ir tokios valstybės kaip Šveicarija atiminėja rusų kapitalą ir jį siunčia į Ukrainą pagalbai. Tai aš tiesiog galvoju, argi negalima šitų įmonių kažkaip drastiškai priversti, nutraukti tuos verslo santykius su Rusija. Kitas dalykas, apie kurį jau yra nutilta Lietuvoje, kodėl vis dar Lukoilas tiesiogiai mažmena parduotus degalus ir visus pinigus siunčia į tą karą. Nu, sunku man suprasti šitos dalykus. Dėkoju. Na, kiek žinome, Lukoilo degalinių tinklo Lietuvoje jau nebėra, bet čia jau kita žinoma tema. Motuzai, ponia Motuzai, vis dėlto kiek tokie verslai yra įkaitai Rusijoje ir arba jie dabar turėtų pasitraukti už vieną eurą arba už vieną rublį, nežinau, arba jau jie niekada nepasitrauks? Na, aš manau, priklauso nuo įmonės. Turbūt tarptų 150 mes turim labai įvairių įmonių. Pirmiausia, aišku, me būtų labai gerai žinoti. Ir aš, sakykime, irgi pritarčiau iš dalies klausytojų, kad veiksmų yra neryštingų ir per mažai ir vangiai vyksta veiksmas. Dar praėjusiais metaisgi mūsų ir Nacionalinio saugumo komitetas svarstė ir panašiai. Ir buvo žadėta, Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas žadėjo, kad viešinimo ryšių su Rusija įstatymą deklaravo, kad pritarė vyriausybė. O kur jis yra, tas viešinimo įstatymas? Toliau, kitas
vyko komiteto posėdis, kadangi sekų, kadangi dirbau Rusijoje, įdomu, kaip tos įmonės keliauja ir taip toliau. Buvo netgi postringaujama, kad šiandien mes neturim teisės pateikti sąrašo to įmonių. Kadangi yra pažeis jų duomenų apsaugos įstatymą, verslo konfidencialumą ir taip toliau, taip toliau. Nu, baikit juokauti. Taigi atsivertus ir Rusijos registrai yra įmonių pavadinimai. Mes neatskleidžiam jų pelno apimties darbuotojai ir panašiai, bet pavadinimus. Kita vertus, aš norėčiau ir savo tą šakniniai gimtąjį užsienio reikalų ministerijoje. Taigi irgi yra išorinio ekonominių santykių ir ekonominio saugumo departamentas. Per diplomatinės atstaibės mes taip pat turėtumėm turėti sąrašą ir viešinti. Taigi diplomatinėse atstaibėse yra ir diplomatai atsakingi už ekonominį saugumą. Pavyzdžiui, man dar būnantį Maskvoje ambasadorium priejo mano darbuotojas ir sako, ką daryti, kad va, vienas iš mūsų lietuviškos įmonės darbuotojo turintis du pasus, rusišką ir lietuvišką, ir taip toliau sako, kad jau kalba apie dėrybą su Kryme, kad jau sutarė, reiškia, Kryme, kad tieks lietuvišką produkciją. Mes taigi pranešim atitinkamam tarnybom. Aš manau, kad labai daug yra neveiklumo ir kad, žinoma, tos įmonės smulkios, jos galvoja, kad niekas apie jas nieko nežino, aš turiu vieną kitą tokį ir asmeninį pavyzdį, kalbu, tai kodėl jūs? Sako, taigi niekas nežino, reiškia, taip toliau, jie, reiškia, atskilo, persiregistravo, kaip rusiškus, nieks nežino, o kodėl lieka ten? Byra dideli pinigai, tai yra, reiškia, ir kaip čia buvo sakyta, kur finansuojam, reiškia, karo Ukrainai, nes apie 40% dabar savo biudžeto Rusija skiria gynybai. Ir iš tikrųjų situacija yra moralinė, pavojinga, bet manau, kad viešinimo priemonių ir tikrai teisinių priemonių tikrai yra. Poje Plunksnė, tikrai žiūrint iš šalies, ar jums netrodo, kad politikas šiuo daugiau šneka, negu mažiau daro, tai jūsų iniciatyva, sto prekybai Rusijoje, ar nesusidarė su tuo, kad politikai sako, taip, taip, mes jums pritarėm, taip, kažką reikia daryti, tačiau viskas to ir pasibaigia? Be abejo, ir aš atsimenu, kaip sėdėjau būtent prie šito stalo, prieš porą mėnesių ekrane buvo prekybos tinklų atstovai ir pora politikų, ir jie kartojo, na, kad čia visuomenė turi atlikti savo darbą, mes nieko negalim padaryti, nes mūsų rankos yra surištos, teisė yra teisė. O, nu, kažkaip keista, jūsgi žmonių esat atstovai, teisė, kur, nu, turi tas procesas vykti. Ir labai, na, pikta, kad... Manau, akivaizdu, tas kolaboravimas Vičiūnų grupės su Rusijos valdžia, na, jis akivaizdus buvo ir anksčiau, gauti apdovanojimai Sovietskė. Bet kažkodėl politikam tas nesvarbu, jie turėjo laukti jūsų paviešinto tyrimo, kad būtent kokia ten ta įmonė, kuris sėdėjo su Kubos maisto pramonės ministru, ir staiga jie pradeda veikti ir vėl viskas įsijungia, nu, galų gale belieka tik džiaugtis, bet šiek tiek pykdo, kad du metus niekas nieko nesugeba padaryti. Pone Povėliau, jums klausimas, prieš atsisveikinant, kaip jums atrodo, ar to palaikymo iš galbūt vietinės opozicijos jos pakanka, aš turiu minį Kaune dabar? Iš tarybos opozicijos tas kaip ir palaikymas jaučiasi, o realų palaikymą iš miestiečių, kurie yra opoziciški, tai nežinau, pamatysim penktadienį, viską parodo gyvas renginys dar kartą. Kągi, dėkoju jums. Taip, ponia Bartkau, iš tiesų Lietuva čia nėra jokie įsišokėlė ir turbūt statistikoje nesam jau patys nei geriausi, nei blogiausi. Vakarų kompanijos vangiai išėjo iš Rusijos. Didžiuma dalis liko, daugybėje buvo tyrimų tarptautinėje žiniasklaidoje. Tai, ką tai rodo, ar galbūt europinių lygių, Europos komisijos lygmenių, nėra tų sprendimų, kurie priversų tas kompanijas, vakarų kompanijas, išeiti iš Rusijos? Na, visgi aš nesakyčiau, kad taip jau vangiai iš tikrųjų. Kaip na, jau, bent jau mažumą išėjo. Kaip jau minėjau, iš 1500 didžiausių pasaulio bendrovių apie 1000 pasitraukė vienai par kitaip. Kai kurios nepasitraukė, pavyzdžiui, Coface'as, Veolia, mums girdėti pavadinimai, prekių ženklai, Lacoste, Benetton, Babolat, Makita ir net Etamas, kuris iškėlė iš Baltarusijos savo dalį verslo į Lietuvą, jis dar sąraše yra nurodęs.
rodomas kaip pilnai vykdantis veiklą Rusijoje, pavyzdžiui. Tai iš tikrųjų gana keistai skamba. Bet, kaip jau minėjau, vis dėlto nemažai yra pasitraukiusių. Problema su pasitraukimu yra kokia? Būtent tai, kad Rusija siekia, kad tada tie aktyvai būtų padovanoti. Ir kas įdomu atsitinka, padovanoti, parduoti kabutėse, galima taip sakyti. Ir kas atsitinka, juos įsigyja netgi asmenys, kurie tiesiogiai Kremliaus nurodyti asmenys. Mhm. Ir galim sakyti, tai tarsi jiem dovana. Taip, bet tą daro tik dabar, paskutiniu metu, bet taip. Mes turėjom 2 metus, reiškia, galėjom tą padaryti. Be abejonės, taip, kaip jau minėjau, Vičiūnai yra, žiūrėt, vėlgi stambiausias Lietuvos bendrovės, tai tikrai reikia pagirti, kad dauguma pasitraukė, Vičiūnai yra likę, bet vėlgi čia mes būkim, ir mes iš tikrųjų nežinom nieko, nei ar derybos vyksta, ar kas ten... Kaip ir panašiai. Taip, ponia Matuzė, tai vis dėlto, kodėl vakarų kompanijos ne visos išeina ir tikrai yra garsus prekiniai ženklai, kurie tebėra Rusijoje. Apie tai Ukraina skelbė tą sąrašą karą remiančių kompanijų, į kuriuos beje traukti ir Vičiūnai. Tačiau niekas nesikeičia praktiškai. Na, nesikeičia, vis dėlto priklauso ir nuo tų valstybių bendrosios politikos. Nepaslaptis, visiškai neseniai aš buvau kaip tik tai Romoj ir kai ir pateikiu klausimą prieš porą savaičių, kiek likė Italijos įmonių. Nu, ir oficialiai atsakoma, kad yra nemažai. Mhm. Bet, pavyzdžiui, nei Italijos visuomenė, nei Italijos vyriausybė turbūt per daug nesmerkia. Priklauso, Italija laikosi tokios, galbūt viešai dabartinė vyriausybė nedeklaruoja. Taip. Bet vis dėlto laikosi pozicijos, kad gal ar tikisi, kad kas nors pasikeis. Ir iš tikrųjų yra dalis tokių, kur uždarė, neveikia, išvyko ir laukia geresnių laikų, kai sugrįš. Čia vėlgi turbūt ta statistika nėra tiksli. Jos liko registre, nes liko patalpos, jos uždarytos, neveikia ir laukia geresnių laikų, kai sugrįš. Vėl sakyčiau, čia yra moralė, bet sakyčiau, Lietuva, kuri labai aktyviai remia Ukrainą, kuri yra taip pat, sakykime, grasinimai iš Rusijos pusės ir panašiai. Patiriam realią saugumo grėsmę. Mes turėtume melktis labai principingai, aš manau. Taip, Algimantas iš Kauno paskambino. Sveiki, Algimantai. Sveiki, sveiki, aš čia esu senjoras, man 65, bet aš kažkiek ir istorikas ir domėjusi tokiais įvairiais dalykais, tai ką noriu pasakyti, kad reiškia čia, mano manimu, čia yra inicijavo konservatoriai šitą dalyką, nes, reiškia, dar pats faktas, reiškia, ta konservatorių favoritė Juknevičinė, jos broli, Juknevičinės brolis turi verslo įmonę Rusijoje. Ir niekad pasneminima. Dabar antras dalykas. Kalbėjo laidoj, reiškia, prieš tai norėjau pasakyti, kad vykdė standartai kritikos. Povilas Gylys, buvęs užsienio reikalų ministras profesorius, pateikė faktus laidoj, kad Ukraina pati perka iš Rusijos naftą. Tai reiškia, kaip pakonstatuoti šitą dalyką, kad reiškia, pati Ukraina finansuoja karą prie save. Tai va, aš tą norėjau pasakyti apie dvigubą standartą. Dėkoju, ponia Algimantai, už nuomonę. Ponia Plunksnė, jūs siekite stabdyti prekybą su Rusija, tačiau vėlgi vyksta grūdai, keliauja per Lietuvą ir beje ir į Lietuvą. Na, dabar šiek tiek tų daugiau kliūčių atsiras, bet vis dėlto pas faktas keliauja Lietuva, veikia rusų kapitalo prekybos tinklas. Lietuvos parduotuvių lentynose yra daugybė prekių, kurios yra ir Rusijoje, tai yra tų pačių gamintojų, prekybininkai atsisako juos kažkaip kitaip pažymėti, kaip kai kuriuose šalyse vyksta. Čia verslo atsakomybė būtent tų, kurie leidžia, tarkim, toms kompanijoms, kurios dirba Rusijoje, čia taip pat uždarbiauti. Ką jūs apie tai galvojate? Ar įmanoma tai sustabdyti? Na, sudėtinga pasakyti. Taip, tai yra verslo atsakomybė, tuo pačiu ir vartotojai turi tos atsakomybės nepirkti tam tikrų prekių, bet pavyzdžiui su prekiam, tai negali visi boikotuoti visų prekių, nes kai kurie tiesiog finansiškai neišgali, jie renkasi pigiausias alternatyvas, nu, apie verslus sunku pakomentuoti, iš tikrųjų, kaip ir mini kolegos, čia yra ganėtinai moralinis klausimas, o kai kuriems žmonėm pinigai yra aukščiau moralės ir tas liūdina, bet yra kaip yra, reikia elgtis atitinkamai, galbūt sekti Latvijos pavyzdžiu,
pradėti inicijuoti apriboti rusiškų prekių importą ir panašiai. O Estijoje irgi pradėta iniciatyva berods, nežinau kokioji dabar stadijoje, bet prekių žymėjimas parduotuvių lentynų. Pane Bratkau, kaip jūs galvote, kodėl Lietuvoje vangiai vyksta ta iniciatyva su prekių žymėjimu, iš tai ir Ukraina tą iniciatyvą siūlė ir kito, kai kurios vakarų šalys, Niderlanduose yra ta iniciatyva, Lietuvoje kaip ir nuleidžiamos rankas ir sako, kad neaišku čia kurie žymėti, jeigu išeis, tai mes dar žymėsime ir čia jų pasiteisinimas mūsų prekybininkų. Čia yra labiau teisinė tokia kliūtis, ar tiesiog na baimė, kad iš tikrųjų prarasime pirkėjus? Žinot, aš vis dėlto kelčiau hipotezę, kad yra, tai turbūt atspindi visuomenės šiek tiek požiūrį į visą šitą problemą. Nes, na, Vičiūno atveju labai iliustratyvus mano supratimu, nes nesenai praėjo savivaldos rinkimai. Ir visos šios aplinkybės apie verslą, jo vykdymą Rusijoje buvo žinomos. Taip, bet nežiūrint to, na, kokia balsų dauguma ponas Matijošaitis ir jo koalicija laimėjo. Ką tai rodo? Tai reiškia, kad rinkėjam šiuo atveju pasirodė, tai ta aplinkybė visiškai nesvarbi. Mhm. Svarbu, kaip mieste atšimininkauja meras, o ne... Tai tam tikra prasme mes čia turime būti, kaip sakant, biedni, bet teisingi ir patys šiek tiek pasižiūrėti į save ir pamatyti ant, kad matyt visuomenę ir didelę jos dalį, tai yra visiškai nesvarbu. Na, gaila, kad taip yra, bet matyt taip yra. Ir Irena iš Kauno mums paskambino. Labą dieną, ponia Irena. Labą dieną. Norėjau paprašyti jūsų, kad jūs vieną kartą pakviestumėt poną Skvernelį. Jis buvo tada ministras pirmininkas, taip pat žemės ūkio ministras. Surplys buvo, kurie skyrė subsidijas Vičiūnam, skyrė 3 milijonus litų, nuimdami iš ūkininko subsidijas. Ką jie galvoja? Taip, dėkuoju, ponia Irena. Jiegi paleido tą. Supratau, buvo čia viena iš iniciatyvų ir apie tai kalbėjo ir žemės ūkio ministras praėjusią savaitę paviešinu šį faktą apie Vičirus susitikimus Maskvoje. Nu, sustabdyti visas ES paramas, čia būtų susijęs su žemės ūkiu, Vičiūnų įmoniai, nors ši įmonė, kalbama apie tą lietuvišką įmonę. Pane Motuzai, čia gali būti vienas iš tų siūlymų, kad ir paramos principų galima tai kažkaip tai kontroliuoti? Na, žinoma, aš manau, kad dabar prasidėjus karui tos paramos ir negauna. Negauna nuo to momento, kai tapo rusiška įmonė. Aš turiu minį motininę kompaniją, pagrindinę. Motininė, jo, bet turimą minį čia Lietuvoje. Taip, be jokios abejonės, čia mes turėtume tą paramą sustabdyti ir griežčiau kontroliuoti. O jeigu mes kalbam apie litus, tai čia dar buvo gerokai prieš 15 metus. Ir dėl to, reiškia, dar nebuvo nei Krymo aneksijos, nei karo ir taip toliau. Bet šiuo metu iš tikrųjų mes turėtumėm kontroliuoti ir žiūrėti, kaip aš minėjau, yra daugybė institucijų. Be mano paminėtos užsienio reikalų, taigi yra investicijų ministerija. Pažiūrėkime jos sąrašą, eksporto, importo, užsienio investicijų, pramoninkų konfederacija, kuri taip pat turi net prezidentų pavaduotoją ryšiams užsienio investuotojais. Pagaliau čia buvo paminėtas importas, kodėl mes neskelbėm viešai. Mes, aš pasižiūrėjau, tik sumažinom nuo karo pradžios tik nepilnus 20%. Tai importo iš Rusijos. Tai irgi yra lygiai taip pat, kaip, sakykime, tas veikiančios įmonės. Žemės ūkio produktai tikrai sėkmingai vyksta į Lietuvą, Grikiją ir kiti dalykai. Dabar su mumis yra investuotojas Paulius Kunčinas, Centenary Policy Institute įkūrėjas. Sveiki, ponė Kunčinai. Sveiki, labas rytas. Jūs kartu su ukrainiečiais Briuselyje siūlėte, kad iš Rusijos perkamoms prekėms būtų didesni mokesčiai. Kiek pamenu, lyg tai buvo pasiūlymai Europos komisijai. Ta idėja buvo pritarta, nes mes taip ir rezultato iki šiol galutinio nematome. Nu, aš patikslinsiu, ne tik tai prekėms iš Rusijos, bet apskritai visai prekybai, bet kokiam verslui, kuris vyksta su Rusijai, taikyti mokestį. Tai toks buvo, šitas pasiūlymas iš tikrųjų ateina iš pačių ukrainiečių, nes jie supranta, kad Europa neturi valios, politinės valios taikyti visišką prekybos embargo. Ir kadangi dabar situacija užsitėsi,
bent minimum norisi, kad būtų kad mokestis ir kad tie pinigai būtų panaudoti Ukrainos atstatymui. Koks tai būtų mokestis? Čia yra diskusijų objektas. Pirmiausia, tai pradėti reikia nuo to, kad įsivardinti tos problemos mastą. Nes mes skaičiuojam, kad G7 tų pagrindinių šalių prekybos Rusija kur apie 200 milijardų per metus. Europos komisija sakė, kad kažkur dar yra likutis apie 50-60 milijardų per metus. Tai yra pakankamai didelis skaičiai, bet mes nežinom situacijos, nes dabar nėra jokių net reikalavimų skelbti tos duomenys. Tai mes pirmas žingsnis, tai turim, kad įmonės, kurios toliau dirba su Rusijos, turi paskelbti savo duomenys. Tada tą verslą apkestinti ir dar spaudimą, kad jie išėjo. O pradžia galėtų būti nuo 5%, paskui kilti iki 10% ir taip toliau. Ir tos surinktus pinigus sudėti į specialų fondą, kuris būtų naudojamas Ukrainos atstatymui. Ar tai būtų apmokestinimas papildomas pelno ar pajamų gautų Rusijoje ar kažkas dar? Tiesiog tarifas faktiškai. Visą pirtus verslas susijęs su Rusija, tai yra iš karto automatiškai apmokestinimas. Tai būna kaip akcizo mokestis, kaip yra cigarečių mokesčiai, kaip yra naftos mokesčiai, kitų eilė yra prekybos karuose, tai yra kaip sankcija, tai yra taikoma kaip sankcija. Ta pati ir Trumpas norėjo uždėti Kinijai, pavyzdžiui, 10%. Tai mes sakom, kad kaip minimum turi būti 5%, kaip minimum. Tačiau dėl to turėtų sutarti visą Europos Sąjungą, ar ne, kurioje tikrai yra nemažai Rusijos draugų. Jo, čia visada numeris vienas problema, kad neturime konsensuso, bet tą galit mokestį taikyti ir pavienės valstybės. Aš manau, kad tai yra išsprendžiamas, netgi galėtumėm, jeigu būtų pasipriešimas apeiti, pavyzdžiui, Vengrija, ką mes jau stipingai padarėm ir nafta ir pasistumėta. Kai kuriuose kategorijose, kaip nafta ir dujas, mes jau turime rezultatą. Taip. Dabar tik mes sakom, kad reikia pereiti prie visuotinio mokesčio. Taip. Kol kas nepabėgite, ponia Kunčinai, Arūnas iš Kauno paskambino, įtraukime klausytojus. Sveiki, Arūnai. Labą dieną. Dabar žiūrėkit, labai įdomiai gaunasi čia, sakysim, su Taviči grupe, kada atvažiuoja mūsų valstybės vadovai, premjerė, prezidentas, labai gražiai šnekasi, labinasi su, reiškia, su vadovu ir kažkokio tai pasmerkimo ar kažkokio tai, nežinau, jokios reakcijos nėra. O kaip šnekam apie kažkokį tai prekių boikotą, reiškia, viskas jau turėtų kaip ir nuo pačių piliečių priklausyti. Tai vat įdomus tokie dalykai. Ir dar vienas dalykas, sakysim, iš Drobesko atėmė pilietybę vien dėl to, kad pašoko. O ši čia tokie cirkai baisus darosi, krūvini cirkai. Ir absoliučiai nieko, suprantat, kažkokie baisu net vat, pasižiūrėjus. Kur kraujas liejasi, jokios reakcijos, o sakysim, kur kažkokia tai smulkmena, didžiausias pasmerkimas, didžiausias triukšmas ir viskas. O dar noriu pasakyti vieną dalyką dėl balsavimo kauniečių. Aš esu kaunietis. Ir tikrieji kauniečiai už krabą niekad nebalsavo. Suprantat, aplinkui Kauną yra labai daug pristatyta dabar tų getų, va, tų atvažiavusių žmonių, kur kotedžai, viskas, tai jiems va, tas Kaunas kaip nauja darbovietė, viskas, jie gauna, sakysim, registraciją Kauno ir jie va, balsuoja jau kaip kaunietis. Bet pasižiūrėjus iš kitos pusės, suprantat, jūs pasižiūrėkite, aš jums paprastą pavyzdį pasakysiu. Keli buvo sporto renginiai, kuriuose dalyvavo miesto meras. Ir kaip jisai buvo nušilptas. Tai va tokia yra kauniečių tikra reakcija. Dėkoju, Arūnui, tikrai mes aptarsime šiek tiek ir iš politinės pusės, bet dar noriu sugrįžti šiek tiek prie pono Kunčino. Sveiki, dar jūs su mumis dar.
Taip, taip. Dar vienas buvo pasiūlymas pagal jūsų modelį, jeigu išeina iš Rusijos įmonė, tai yra vakarų kapitalo įmonė, pavyzdžiui, tarkim, lietuviško kapitalo įmonė, tai žalą galima būtų padengti iš tam tikro kompensacijos mechanizmo. Tai ar aš gerai suprantu, siūlote Vičiūnams išmokėti kompensaciją, kad jie išeitų iš Rusijos? Ne iš karto, bet žiūrėkit, čia yra tas pats, kaip tik, procesas. Pirmiausia, taikymai mokesčiai, surenkami pinigai, tie pinigai naudojami Ukrainos atstatymui, bet taip pat kūriamas fondas, kuris kompensuotų įmonėms žalą, kurios išeina iš Rusijos. Tai būtų skatintų įmonės. Nu, ta prasme, jie galėtų fiksuoti tą žalą, tarkim ten, kad dėl Rusijos išeimo iš Rusijos patirta žala yra tam tikrą milijoną. Tai yra būtų kaip draudiminis įvykis, kurį aš nesakau iš karto kompensuoti, nes turėtų vis tiek būti eilė, bet jau bent jie žinotų, kad tie praradimai kažkada bus kompensuoti. Mhm. Tai tokiu būdu sukuriamas paskatos, kad įmonės išeitų. Bus mokestis viena paskata neigiama, o kompensacija teigiama paskata, kad jie žino, kad jie gali atgauti bent dalį savo praradimų. Kągi, dėkuoju investuotojui Pauliui Kunčinui, šiuo metu esam čia Italijoje, tikrai ryšys nebuvo pas geriausias. Perinant prie šitos temos, dar Mindaugas iš Kauno mums paskambino, įtraukime klausytoją vieną. Sveiki, Mindaugai. Iš Kauno šiandien tikrai daug skambina. Ačiū labai, tikrai labai gera diskusija. Aš norėčiau kitą argumentą, šiek tiek ir velnio advokatų pabūt. Taip. Vat būtent šią temą, kurią dabar jūs aptarėt dėl kompensacijų, tai ar kas nors pagalvojo, kad tos įmonės ten turbūt statėsi naudodamos vietinius kreditus, vietinių bankų, ir ten uždarimo atveju, ta prasme, liktų įsiskolinimai, ir tada kaip su tuo daryti. Ir aš kaip prisimenu, liktai Sarvi buvo, čia bankroto atvejais, kada tie rusų bankai labai lengvai Lietuvos teisiniai sistemai naudodamasi tie Lietuvos teismais išieškojo iš lietuvių ten tas sumas. Tai ta prasme, ar viskas apgalvota iki galo, kad mes čia taip galėtumėm spaudimą daryti įmonėm, kad jos apsaugotos, bent jau motininės tos įmonės. Nes aš įsivaizduoju, jeigu ten kokie 20-30 milijonų tiesiog reikės nurašyti, tai galimai gali būti ir pasiekmes visom. Bet čia ne vien apie Vičiūnus turbūt kalbam. Taip. Daug tokių įmonių yra, kur tai gal mes ieškokim tų sprendimų, kaip realiau pagelbėti tom įmonėm ir tada pasiūlykim tą paketą pagalbos ir tada jau žiūrėkim, ar jie pasirašo ar ne. Nes dabar gaunasi vienus vartus, mes tiesiog kaltinam, kad jie nori išgyventi. Tai kažkaip irgi, nu, nesąžininkai. Būsim vietiniai, bet teisingi. Supratau, dėkoju. Su mumis yra investuotojų forumo vykdomoji direktorė Rūta Skirienė, bet aš dar noriu šiek tiek ponui Bartkui. Sureaguokite, prašau, ką sakė ponas Kunčinas apie tas iniciatyvas dėl mokesčių. Na, tai puikios iniciatyvos, kaip paminėjo, čia reikalinga politinė valia. Ir kitas dar dalykas, kompensacijų, jeigu palies klausimą, tai čia irgi mes tas kompensacijas netgi galėtumėm reikalauti iš pačios Rusijos, reiškia, nes tikrai galim būtų labai suabejoti, kad už tą sumą, kuri sumokama už paliekamą verslą, na, jinai yra išgalvota, iš nereali. Mm-hmm. Tai vėlgi, kodėl mums nesukurt mechanizmo, kuris leistų mums tą kaip nuostolius pareikalauti iš Rusijos valstybės. Taip, su mumis ponė Rūta Skirienė, kaip ir minėjau, investuotojų forumo vykdomoji vadovė, sveiki. Labas rytas. Tai kaip lietuvių verslus įtikinti, kad prekiauti su Rusija, dirbti su Rusija yra moralu? Man atrodo, jau 2 metus įtikinėjam. Ir žmonės tą supranta, ir politikai tą supranta. Na, nežinau net kaip pasakyti. Na, tie, kas sugebėjo priimti sprendimus greitai, turbūt laimėjo, nes po to ta kita šalis kaip ir atsitokėjusi, pradėjo kišti visokius pagalius į ratus ir apsunkinti tą išėjimą. Na, klausimas, ar įmonės vis dar bandydamos įsikibusios laikytis to verslo Rusijoje ar Baltarusijoje laimės, nes aš manau, to reputacinė rizika taip pat kainuoja ir vieną dieną susiskaičiuos pasirodys, kad gal reikėjo ir vis tik užrakinti ir išvažiuoti. Taip, bet pavyzdžiui, nes su Rusija žaidimo taisyklių nėra. Tai nėra. Ten jie gali daryti, ką nori, jie čia girdėjau jūsų pokalbį kalbėti apie kažkokius mechanizmus, kaip iš Rusijos po to pareikalauti. Nu, manau, reikalauti galima, bet tai nieko tas neduos, kaip mes matom daugeliu
kitų atvejų. Bet, tarkim, kalbant apie paties verslo tam tikrą prasme solidarumą, nesigirdėjo, kad verslas pasmerktų kitą verslą, kuris prekiauja su Rusija, tai, pavyzdžiui, neįleistų prekybos centrus prekių, kuriomis prekiaujama ir Rusijoje. Kodėl, kaip manote, kodėl tai nevyksta? Nežinau, čia galbūt reikėtų paklausti tiesiai verslininkų, mes tą temą nelabai diskutavom. Manau, kad gal verslas labiau supranta tuos kitus, kodėl jie vis tik nepavyksta ten pabėgti. Tai ir tokiu būdu kaip ir nenori kerštauti, nes nu, niekad nežinai, kas kaip gali kas pasisukti. Uh-huh. Dėkuoju, Rūtai Skirienei, investuotojų forumo vadovai. Taip, ponia Plunksnį, norėjote kažkaip sureaguoti į visą tai, ką mes čia kalbėjome. Iš tikrųjų, tų siūlymų yra ir europinių lygių, tačiau, kaip matome, rezultatų kol kas nėra. Taip, aš norėjau sureaguoti konkrečiai kompensacinį modelį, kad kompensuotume pasitraukimą iš Rusijos. Su šitu modeliu reikėtų elgtis labai atsargiai, nes noriu priminti Vičiūnų grupė turi 7 berods dukterinės įmonės Rusijoje. Taip. Ir per jas visas šiuo metu yra daugiau negu 7 milijardai rublių nepaskirstyto pelno. Tai kalbam apie kompensavimą, gal pakalbėkim apie šiek tiek apie tų dividendų išmokėjimą atgal į Lietuvą. Mhm. Netgi sakote, manoma priversti jūsų požiūrių, jūsų nuomonę? Priversti ne, bet aš nemanau, kad nusipelnė įmonės kompensacijos, jeigu pas juos figuruoja milijoninės eurais sumos vis dar Rusijos ekonomikoje. Paimotos, tai jūsų dar tokie baigimėjai akcentai, tai vis dėl to, kur dar būtų galima rasti būdų, ginklų, priverstinių kažkokių, tai galbūt, kad įtikintumėme tas įmonės grįžti, išeiti iš Rusijos, net ir patiriant didelę žalą ir didelius nuostolius. Na, aš manau, čia jau buvo ne kartą pasakyta, kad pirmiausia yra moralinė. Aš netgi... Jeigu tai neveikia per 2 metus. Jeigu šiandien mes net girdim tokią laidą, turbūt ir sąžiningas vadovas, šiuolaikiškas vadovas, tuoj pat priimtų tam tikrą sprendimą. Kita vertus rinkimų rezultatai Rusijoje. Vėlgi, reiškia, ciniškai šiandien minimos kartu su rezultatais, reiškia, Krymo okupacijos 10-asis metinės. O mes kalbam, reiškia, apie verslo plėtimą į Krymą ir taip toliau. Nu, negali dominuoti vis dėlto, sakykim, pinigai ir verslas. Bet mes turim tikrai artimiausių metų paskelbti, mes šiandien nežinom, pavyzdžiui, kompensacinis mechanizmas. Turbūt reikėtų diferencijuoti, gal kažkokia vargšė smulki įmonė yra, kuri turėjo humanitarinių tikslų ir galbūt padėti, kitaip negalėjo išgyventi, galbūt jai kažkaip reikėtų padėti ir panašiai. Pirmiausia, mes turėtumėm turėti sąrašą, turėtumėm tikrai čia neveikia nei jokie, sakykim, ten domenų apsaugos, nei kiti, nei verslo konfidencialumo įstatymai, bet čia tiesiog turbūt yra, kad dangstum vieni kitus. Aš paklausiau neseniai prekybos tinkle, vat, kai jūs pradėjot, buvo paskelbtas tyrimas dėl Vyčio, sakė man vienam prekybos tinkle, krabų lazdelių Lietuvai nieks nepagamina. Todėl mūsų prekybininkai prideda savo etiketę, kad ryškiai nepagaminta Vyčiai Rusija ir taip toliau. Ir toliau mes prekiaujam. Tai toliau turi būti ir visuomenės sutarimas. Ir žinoma, mes turėtumėm, kaip jūs sakėt, politikai priimti tam tikrus įstatymus, kad ir tą patį ryškiai ryšį su Baltarusija ir Rusija viešinimo įstatymą. Teisingai buvo, žiūrėjau, klausytai pasakė, mes paskelbėm dėl pilietybės, kad dėl to tam tikrus faktus, tai taip pat reikia ir viešinti. Taip, bet iš Lietuvos piliečių pilietybės negalima, kai neturi antros pilietybės. Pone Bartkau, tai dar šiek tiek norėčiau, kad jūs dabar politologo mantiją apsigaubtumėte ir šiek tiek apie tą politiką. Kiek čia tai lemia? Na, praėjusią savaitę prezidentas Gitanas Nausėda pripažino, kad Visvaldas Matijošaitis yra pažeidžiamas. Žinot, turime dabar situaciją, kad jo įmonės vadovai iš esmės atlieka Rusijos užsienio prekybos politiką, vykdo, kitaip tariant, Kauno meras susitikinėjęs aukščiausiais vadovais, taip pat su prezidentu dalyvauja bendruose renginiuose. Šiuo požiūriu, jeigu jis yra pažeidžiamas, tai vis dėlto kodėl mūsų vadovai susitinka su juo ir dalyvavome bendruose renginiuose. Ar tai yra bandymas pasibelsti kauniečių balsuotojų rinkėjų širdis?
Matyt, tik tai taip, nes, na, įsivaizduokim, jeigu mes nepritariam ir mes vertinam moraliai va, tokį asmenį, kuris dalyvauja politikoje ir toliau dar tęsia verslą Rusijoje ir, tarkim, nepaaiškina, kodėl ten, ką jis daro, kad pasitrauktų, koks yra planas ir taip toliau, tuo metu, kai jau dauguma bendrovių pasitraukė ir patyrė tą nuostolį, na, tai rodo mūsų turbūt požiūrį dabar, kodėl politikai taip elgiasi, iš tikrųjų sunku pasakyti, galbūt jie apeliuoja į tuos rinkėjus, kurie balsavo už poną Matijošaitį. Galbūt dėl kitų priežasčių sunku pasakyti, bet vėlgi mes grįžtam nuo to, iš tikrųjų, nuo ko pradėjom. Pirmas dalykas tai yra moralinis sprendimas. Ir ypatingai tai ir moralinis sprendimas turi būti to asmens, kuris dalyvauja politikoje. Mhm. Nes vėlgi, mes turbūt kitaip vertintumėm, jeigu taip tai būtų tik tai verslininkas. Ir kitas dar dalykas, na, mes turim nustoti į Rusiją žiūrėti kaip į normalią teisinę valstybę kažkokią. Tai nėra nei teisinės valstybės, nėra nei teismų, nėra ten nei rinkimų, nei nieko. Todėl ir mes taip ir turėtumėm elgtis. Ir tokiu atveju mes turim galvoti apie ekonominius dalykus, kurie vėlgi sukeltų didesnius nepatogumus, nuostolius pačiai Rusijai. Tai irgi labai aišku, ir vienas iš jų mechanizmas yra sankcijos, kitas yra bendrovių pasitraukimas. Kodėl mes kalbam apie bendrovių pasitraukimą? Tol, kad mes prisimenam embargo, prisimenam apartheido ir apartheido Pietų Afrikos Respublikoje ir efektyvų bendrovių pasitraukimą arba blokadą tenai, kuri manoma, kad padėjo atsikratyti šito reiškinio pasaulyje. Ir taip toliau. Bet mes turim nesustot. Taip, kaip yra šiandieną Kremlius išradingas, reikia kabutėse pasakyti, reiškia, va, kovodama su tuo, taip mes turim būti nemažiau išradingi. Mm. Taip, iš tiesų, jeigu trumpai, pane Plunksnį, labai mes šiandien daug kalbėjomės apie Vičiūnus, bet yra beveik 150 įmonių, kurios prekiauja su Rusija. Taip, jos yra mažiau žinomos, jų lentynose ne visada matyti tos prekės, bet vis dėlto jūs kažkaip tai, kaip iniciatyvinė grupė dar ketinate plėsti savo tyrimų lauką, išeiti už Vičiūnų ribų dar kažkur kitur. Be abejo, bandome toliau sėkmingai tirti įvairias kitas įmonės, labai laukiam skaitytojų informacijos ir sulaukiame jos nemažai iki šiol. Na, daugelis atvejų yra iš tiesų labai sudėtingi ir mes tokių pajėgumų tapti žurnalistikos, tyriamosios žurnalistikos centrų neturime, bet gauname informaciją ir jeigu reikia, ją perdodame. Tai toliau sėkmingai, manau, tirsime ir kitas įmonės ir jas viešinsime. Šiandien mes klausime LRT portale po transliacijos langų, ar reikia imti sankcijų prieš lietuviškas įmonės, kurios nepalieka Rusijos. Atsakymas vienareikšmiškas, 84% balsavusių jų mano, kad taip reikia jas viešinti, neleisti dalyvauti viešuosiuose pirkimuose. Ne, jeigu jos nepažeidžia sankcijų, nieko daryti nereikia. Taip mano 13% balsavusių ir 3% mano, kad priklausomai nuo aplinkybių galbūt reikia suteikti terminą čia atveju išeiti, ponia Motuzai. Tai vis dėlto 13% mano, kad sankcijų, jeigu nėra, teisiškai niekas niekam nenusižengia, tai vis dėlto galbūt ir čia viskas gerai. Kaip jūs įvertintumėte tuos rezultatus? Aš manau, kad rezultatas yra pakankamai geras. Kiti, galbūt žinot, reikia turėti labai daug žinių tam 13%, kad priimt tokį sprendimą. Galbūt, kaip, pavyzdžiui, ir Matijošaitis, galbūt rinkėjai ir patikėjo, jis sako, ponai, aš 10 metų nevadovauju įmonį. Galbūt, žinot, žmogus, kur nesusijęs ir tiki, kad jis nieko bendro neturi. Bet kita vertus, šiandien viena iš priemonių dar nebuvo paminėta, mes joks Rusijos pilietis šiandien negali atvažiuoti į Lietuvą. Jis turi gauti humanitarinį vizą. Sakykime, aš žinau, kaip Vičiūnų tos Rus grupės keli vadovai juda iš Lietuvos pusės, kas rytą į Kaliningrado sritį. Taip, čia dar apribuoti ir jų įvažiavimą. Dėkoju šiem, kurie klausė ir kurie dalyvavo mūsų laidoje Aktualių studijoje. Jeigu jūs nespėjote visos išgirsti, netrukus jie rasite LRT radio teko. Aš Marius Čigubaitis baigiu laidą, tikiuosi, jinai jums patiko ir tikimės jūsų dėmesio ir ateityje. Likit sveiki. Iki.